Vilniuje girtas vagis įkliuvo su prieš valandą nuvarytu automobiliu. Per sprogimą bendrabučio tipo daugiabutyje nukentėjo žmogus. Kitus gyventojus teko evakuoti. Nieko neliko iš buto. Muitininkams teko pjaustyti automobilį. Lengvuosius automobilius muitininkai tikrins nešiojimais rengenais. Trys ginkluoti Baltarusijos pasieniečiai pažeidė Lietuvos valstybės sieną. Šalčininkų rajone per žiaurę avariją trys žmonės pražudęs vairuotojas siunčiamas į kalėjimą. Įtariamuosius vagyste iš kaimo parduotuvės pareigūnai sulaikė vos per pusvalandį po nusikaltimo. Vilniuje girtas vagis įkliuvo su prieš valandą nuvarytu automobiliu. Šeštadienį apie 1 valandą nakties Ateities gatvėje sustabdytas automobilis Volvo V50. Jį vairavo 35-erių vyras, jis įpūtė beveik 2 promiles. Paaiškėjo, kad vyras su 39-erių bendrininku prieš vidurnaktį automobilį pagrobė iš aikštelės Ateities gatvėje. Po valandos Grigiškėse Kauno Vokės gatvėje į griovį nuvažiavo automobilis Audi. Jo 39-erių vairuotojas atsisakė tikrintis blaivumą. Už tai gresia tokia pati baudžiamoji atsakomybė, kaip už vairavimą išgėrus. Sekmadienio naktį Vilniuje kelių policijos skyriaus pareigūnai surengė reidą. Visi patikrinti vairuotojai buvo blaivus. Nustatyti 2 pažeidėjai. Abu užsieniečiai pavežėjai. Oskaro Milašiaus gatvėje patikrintas automobilio Toyota Prius vairuotojas turėjo savo šalies vairuotojo pažymėjimą, bet neturėjo kitų dokumentų, leidžiančių naudotis tuo pažymėjimu Lietuvoje. Ozo gatvėje sustabdytas vairuotojas iš Tadžikistano tikino, kad pažymėjimą paliko namie. Kadangi Lietuvos policijos duomenų bazėse nėra informacijos apie užsienyje išduotus vairuotojo pažymėjimus, užsieniečiai vairuotojai privalo šį dokumentą vežiotis. Vyrui įteikta šaukimas atvykti į kelių policiją. Jeigu paaiškės, kad jis neturi pažymėjimo, turės sumokėti 300 eurų baudą ir metams neteks teisės vairuoti Lietuvoje. Žiemą didesnį rūpestį pareigūnams kelia gatvėse ir automobilio aikštelėse tyčia slidinėjantis ir saulutes mašinomis piešiantys vairuotojai. Praėjusį penktadienį sostinės kelių policija už chuliganišką vairavimą pričiupo 2 jaunuolius. 19-metis Lexus ir 22 BMW vairuotojai nuo šalyje aikštelėje terminalo gatvėje mėgavosi šonaslydžių. Pirmas driftintojas įkliuvo 23 valandą, o antras po valandos. Pastaruoju metu tokiems pažeidimams kelių policijos skyriaus pareigūnai skiria ypatingą dėmesį. Dar 3 slidžiame kelyje besismaginę vairuotojai už chuliganišką vairavimą nubausti Klaipėdoje. Chuliganiškas vairavimas yra pavojų eismo saugumui arba savo ir kitų žmonių saugumui keliantis kelių eismo taisyklių pažeidimas dėl chuliganiškų paskatų. Už tokį pažeidimą gresia bauda nuo 450 iki 550 eurų. Teisė vairuoti atimama nuo 1 iki 2 metų. Jeigu vairuotojas neturi pažymėjimo, jam gresia iki 1000 eurų bauda. Per sprogimą bendrabučio tipo daugiabutyje nukentėjo žmogus. Kitus gyventojus teko evakuoti. Sprogimas Panevėžyje, name Nemuno gatvėje, įvyko sekmadienį apie vidurdienį. Iš pradžių pranešta, kad dega butas, bet gaisras užgesintas iki ugniagesių atvykimo. Vėliau paaiškėjo, kad sprogo 5 litrų talpos balionas su dujomis. Tai nieko neliko iš buto? Per sprogimą išvirto pertvarinę sieną tarp 2 butų ir sieną į laiptinę. Iškrito langai, apdegė baldai. Apdegęs 59-erių gyventojas išvežtas į ligoninę. Iš 5-to aukšto evakuoti 5 butų gyventojai ir 2 butų gyventojai iš 4-to aukšto. Jiems pranešta, kad namo grįžti galės po ekspertizės. Ji bus atlikta siekiant įsitikinti, ar negresia pastato griūtis. Name esantys šilumos ir kiti tinklai per sprogimą nenukentėjo.
Muitininkams teko pjaustyti automobilį. Iš Baltarusijos per Raigardo kelio postą į Lietuvą lengvuoju automobiliu Mazda atvykęs Baltarusijos pilietis deklaravo, kad draudžiamų, ribojimų ar apmokestinamų prekių bei daiktų neveža. Kontrabandinių cigarečių aptikta įvairiose mašinos vietose. Po priekiniais ir galiniais sparnais, priekiniuose lonžeronuose bei slenkščiuose. Atradus slėptuves gamyklinėse ertmėse, muitinės pareigūnams teko imtis rimtesnių įrankių. Prapjovus automobilio sparnus bei slenkščius, paaiškėjo, kad ten paslėpta beveik 500 pakelių cigarečių su baltarusiškomis banderolėmis. Už šią kontrabandą gresia bauda ir tabako gaminių bei automobilio konfiskavimas. Lengvuosius automobilius muitininkai tikrins nešiojimais rengenais. Anot pareigūnų su naujais prietaisais paprasčiau pamatyti lengvųjų automobilių vidinės ertmes, patikrinti dureles, slinkščius ir kitas vietas. Pareigūnams nereikės nuiminėti apdailos detalių ir gaišti laiko automobilio ardymui. Mobilaus rengino ekrane iš karto matomas atspindys nuo automobilio viduje esančių daiktų. Tikimasi, kad Lietuvos muitinės postuose nešiojamų rengino įrenginių naudojimas supaprastins lengvųjų mašinų patikrinimą, sumažins muitinės formalumų atlikimo laiką. Tokie renginai jau naudojami Klaipėdos muitinės jūrų uosto postuose bei muitinės kriminalinės tarnybos Klaipėdos skyriuje. Muitina ketina įsigyti daugiau tokių nešiojamų rengino įrenginių. 3 ginkluoti Baltarusijos pasieniečiai pažeidė Lietuvos valstybės sieną. Pirmadienį Pušku pasienio užkardos pareigūnai stebėjo 3 Baltarusijos pusėje patruliuojančius ginkluotus šios šalies pasieniečius. Jie savo teritorijoje palei sieną ėjo per sniego pusnis ties Ignalinos rajono Vaitiškės kaimu. Baltarusiai priejo savo pusėje esantį užsnigtą aplūžusį patrulių tiltelį. Kiek padvejoja, Baltarusiai pasuko kairiau ir perėjo sienos liniją. Kai Lietuvos pusėje buvo statoma tvora su koncertina, vietovė iki sienos linijos buvo išvalyta nuo krūmų. Dėl to dabar čia yra lygus gruntas. Įžengę į Lietuvos pusę iki 1,5 metro, Baltarusiai toliau ėjo tarp tvoros ir sienos linijos. Į šią vietą tuoj pat įskubėjo Pušku užkardos pasieniečiai, bet jų įsikišimo neprireikė. Baltarusiai vienas paskui kitą sugrįžo į savo teritoriją. Lietuvos užsienio reikalų ministerija Baltarusijos laikinajam reikalų patikėtiniui įteikė notą dėl sienos pažeidimo, išreikšdama griežtą protestą dėl pasikartojančių Lietuvos valstybės sienos pažeidimų. Pernai balandį pasieniečiai užfiksavo 2 panašius incidentus Šalčininkų ir Švenčionių rajonuose. Šalčininkų rajone per žiaurią avariją 3 žmonės pražudęs vairuotojas siunčiamas į kalėjimą. Tragiška avarija įvyko ankstų 2022 metų spalio 28 rytą. Automobiliui Audi A6, kurio važiavo 6 žmonės, atsitrenkus į medį, žuvo 16 ir 23 metų jaunuoliai bei 21 metų mergina. Sunkiai sužaloti 29 keleivis nukentėjo 17-metė mergina ir 23 vairuotojas. Jis neigė kaltę, todėl buvo atliekamas DNR tyrimas, nustatinėjama, kam priklauso ant oro pagalvių likę kraujo pėdsakai. Taip pat atliktas mikrodalelių tyrimas, nustatyta, kur sėdėjo kiekvienas avarijoje dalyvavęs žmogus. Atliktas ir vairuotojo kūno tyrimas, siekiant nustatyti, ar jį sužalojo vairas. Kai tyrimai patvirtino, kad automobilį vairavo 23 vyras, byla buvo perduota į teismą. Tragiškos avarijos kaltininkas neturėjo teisės vairuoti. Važiuodamas keliu su šlapia žvyro danga, vyras nesuvaldė automobilio, šis nulėkė nuo kelio ir rėžėsi į medį. Vairuotojo kraujyje aptiktas nežymus alkoholio kiekis, mažiau nei 0,3 promilės. Teismas anksčiau jau 9 kartus už įvairius nusikaltimus teistam vyrui skyrė 6 metų laisvės atėmimo bausmę. Įtariamuosius vagyste iš kaimo parduotuvės pareigūnai sulaikė vos per pusvalandį po nusikaltimo. Sausio 21-osios naktį Telšių rajone, Lieplaukės kaime esančioje parduotuvėje, suveikė apsaugos signalizacija.
Atvykę pareigūnai pamatė išdaužtą parduotuvės durų stiklą. Vienas ekipažas liko laukti parduotuvės darbuotojų, kitas leidosi ieškoti vagių. Už kelių kilometrų policininkai pastebėjo sniege pėdas, vedančias į miškelį šalia Brizgų kaimo. Sekant pėdomis, pareigūnų prožektorius apšvietė vaikiną, o už keleto metrų kitą. Tai buvo 18-metis Brizgų kaimo gyventojas ir metais vyresnis jo pusbrolis iš Šiaulių. Abu buvo neblaivūs. Paaiškėjo, kad sulaikytieji girtavo su dviem sugėrovais. Tame pačiame kaime gyvenančių 55 metų ir netoli apvogtos parduotuvės gyvenančių 31 metų vyrais. Pirmąjį pareigūnai rado miegantį namuose, o antrasis namo parėjęs nebuvo. Ieškomas vyras, eidamas pro apvogtą parduotuvę namo, atsidūrė nusikaltimo vietoje dirbančių pareigūnų rankose. Jis buvo snieguotas, drebėjo nuo šalčio ir buvo sumuštas. Įtariama, kad su juo taip pasielgė bendrininkai, kuriuos pareigūnai sulaikė miške. Vyras teistas už vagystę, fizinio skausmo sukėlimą bei vairavimą išgėrus. Policijos pareigūnai iškvietė greitąją medicinos pagalbą, vyras buvo nuvežtas į ligoninę. Kiti trys sulaikyti jį nuvežti į areštinę. Pareigūnai surado ir iš parduotuvės pavogtus daiktus. Lieplaukės kaime krūmuose buvo paslėptos dvi pakuotės alaus ir cigaretės. Muitinės kriminalinė tarnyba ir FNTT atliko kratas Europos Sąjungos sankcijų Rusijai pažeidimais įtariamos Kauno bendrovės Joby Water Tech patalpose ir pateikė įtarimą jos vadovui. Dar spalį Klaipėdoje pareigūnai sulaikė neva į Kiniją ketinama išplukdyti 300 tūkstančių vertės bendrovės vandens filtravimo įrangą. Įtariama, kad iš tiesų šias dviejopos paskirties prekes mėginta išgabenti į Rusiją. Vienas iš įmonės akcininkų yra Rusijos pilietybės atsisakęs, Jungtinės karalystės ir Belizo pilietybės turintis Viktoras Redko. Jis turi leidimą nuolat gyventi Lietuvoje. Pravieniškių pirmajame kalėjime, dalinant laiškus nuteistiesiems, viename voke rasti pleistrai su narkotinėmis medžiagomis. Lietuvos kalėjimų tarnybos kriminalinė žvalgyba dėl įvykio atlieka ikiteisminį tyrimą. Nustatyta, kad laiškas su narkotikais į kalėjimą įsiustas iš Kauno 22 pašto Baltijos gatvėje. Vaizdo įraše matomas vyras gali turėti tyrimui reikšmingos informacijos. Atpažinusius užfiksuotą vyrą, pareigūnai prašo informuoti ikiteisminio skyriaus vyresnį tyrėją nurodytų telefonu arba elektroniniu paštu. Ketvirtadienį Vilniuje įvyko eismo nelaimė. Po autobuso ratais pateko per gatvę einanti garbaus amžiaus moteris. Pranešimas apie eismo įvykį Kalvarijų gatvėje gautas prieš pusę antros. Pasak autobuso man vairuotojo, pėsčioji per gatvėje ten, kur perėjos nėra. 10 metų autobuso vairuojantis vyras, iki šiol neturėjęs jokių avarijų, teigia, kad pastebėjo moterį, bet iš karto sustabdyti autobuso negalėjo. Pasak liudytojų, senolė atsitrenkė į maršrutinio autobuso šoną ir krito. Pirminiais duomenimis pensininkai nukritus, autobusas pervažiavo jai koją. 82 moteris buvo sąmoninga, ji paguldyta į ligoninę. Policija aiškinasi įvykio aplinkybės.